Nu va, pakels bent vieną iš tų žmonių. Atlaisvinti savo vieną baltąjį suoliuką rimčiausių pasaulyje veidų savininkai Sanation tikrai gali. Jis, žinoma, vis dar išsaugojo tokį pat ryštą, kaip ir pirmajame atrankų etape. Jūs atėjot ko čia? Šansas yra mums, gauname viską, sceną, gerą aparatūrą, čia mums patiems yra šansas. Pasiryžę laimėti? Taip, aišku. Štai taip. O kaipgi kitaip, jei muzika vis traukia ir traukia, jei nuo jos rauna stogą ir supranti, kad nemuzikuoti, reiškia negyventi. O ir šiaip, vienas kitą jie jaučia labai, labai gerai. Juk visi draugai, klasiokai, vienas kitą pažįstantis daugiau nei pusę savo gyvenimų. Ir beje, būtent tai ir buvo pastebėta. Kas labai imponavo, kas man patiko, kad visgi jums gerai yra kartu. Tai vat. O kai jums gerai kartu, tai mums irgi gerai kartu su jumis. Ačiū. Tai irgi taip labai širdį paglostė. Bosistas ir būgnininkas yra šaunuoliai, jūs taip gerai laikėt ritmą. Kas labai retai būna grupėse. Labai buvo... Patiko šitas komentaras. Mums daugiau labiau patinka tie komentarai ir nu, bent iš teisėjų tie, kurie mūsų palaiko. Tai žinoma, kad giriantys komentarai patys geriausi. Jie motyvuoja. Svarbu eiti toliau, nes kuo daugiau praeisim, tuo daugiau galim pasiekti. Ir tiesiog mums, kuo tuo daugiau patirties mes gausim ir tikrai svarbu praeiti. Paimėsim. Padarysim. Ne, tikiu, bet vis tiek mes yra savas dvejonė. Ar pateks, ar nepateks, bet vis tiek nori tikėtis ir... Nu, pačio geriausio pačio rezultatą. Geriausio, ja. Rezultatą. Sveiki. Sveiki, vyrai. Ką šiandien paruošėm mums? Šiandien paruošėm The White Stripes Seven Nation Army. Šitą mes ir kartu padainuosim. Galim važiuoti? Aišku. Važiuojam. Jo, vyrai. Aš tik noriu pagirti, kad gerai sugrato Hebra. Šiaip man patiko būgnininkas. Labai. Man patiko, nu, šaunuolis laikė viską tenai.
laikėt viską, kaip turi būti. Tai tuo požiūriu jis labai patobulėjot ir absoliučiai viskas skambėjo cool. Kiek jums metų? Po 14. Pradėkime nuo šito. Ir tas pasirodymas buvo tikrai uraganas ir jūs tikrai atrodėt ant tiek užtikrinti.